Sakykit, Vytautai, ar sunku būti komisijos nariu? Aš nenarys, aš pirmininkas. Tai ar sunku būti pirmininku netgi? Ne, pirmininku kaip tik lengviausia būti. Nieko daryti nereikia. Tarkim, kaip reikia susidurti su ta, kad ir Kirilkino kritika jums išreiškimo po filmavimu? Negirdėjau tikrai. Jis tai žvilgsniu išreiškia. Žvilgsniu? Na, aš esu teatro žmogus, aš netokių žvilgsnių sumatęs. Tikrai, tokių kritikų nebijau. Na, svarbu, kad žmogus tikrai išgirstų tai, kas jam yra sakoma. Aš nesu konkretų žmogaus atžvilgių sakau, bet mano misija čia yra pedagoginė daugiau. Ir kaip komentatorius, o ne teisėjo. O ar šį sezoną buvo kokių nors pasirodymų, kurie jūs būtų labai netikėtai nustebinę? Na, kad turbūt jau šeštus metus stebint ir pažįstant beveik visus Lietuvos dainininkus, kažką tai tokio išgirsti nustebinančio tikrai būtų sudėtinga. Buvo malonių akimirkų, buvo ir tokių nusivylimų, bet viskas yra kol kas daug maž tokioje vienoje spalvoje. Aš tikiuosi, kad finalų link prasidės stebinimai. Sakykite, Vytautai, tai toks nekuklus klausimas. O kaip manote, kas yra patys realiausi pretendentai šiais metais gauti auksinį mikrofoną? Vienareikšmiai geriausiai dainininkai gaus auksinį mikrofoną. Taigi konkrečių favoritų dar neturite? Aš? Taip. Kad jeigu ir turėčiau, tai vis tiek mano viena nuomonė nieko nereiškia. Ne? Tai yra žiūrovai, dar yra kiti komisijos nariai. Aš manau, kad bus tikrai verčiausi ir patys geriausi. O ar sunku išlikti nešališkam? Ne. Tiesiog aš esu nešališkas.